Vilkpėdės palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje pustrečio šimto pacientų rūpinasi apie porą šimtų darbuotojų. Pasak įstaigos direktorės, dauguma jų yra pasiskiepiję ar persirgę koronavirusu. Mes dirbam kiekvieną dieną su kontakte su žmonėm, ta prasme. Kitaip, mes turėjom keli židinius, žinom, kaip atrodo tie židiniai, žinom, kaip plinta, kai nesiskiepė ir kaip plinta visgi, kaip yra pasiskiepė. Jeigu atsiras privalomumas, mes irgi ieškosim išeičių ir žiūrėsim, ta prasme, ar jie norės dirbti, ar jie nenorės dirbti, ar kažkokie jų kiti bus sprendimai. Bet tokių žmonių nėra daug, ta prasme, tai nebus masinis kažkoks reiškinys, kur, ta prasme, nukentėtų mūsų paslaugos. Tai čia yra pavieniai žmonės. Sveikatos apsaugos ministerijos planui privalomai skiepyti kai kurių sričių darbuotojus pritaria Sveikatos apsaugos darbuotojų profsąjungos ir socialinių darbuotojų asociacija. Tačiau švietimo darbuotojų profsąjungos sako, kad tvarkos, kai nepasiskiepija ugdymo įstaigų darbuotojai testuojasi kas 10 dienų, keisti nereikėtų. Ta dalis darbuotojų tiksliai nežinau, kokie neturi imuniteto, bet gali atsitikti taip, kad paliks, paprasčiausiai išeis iš darbo. Kokia dalis, mes tikrai tokios informacijos, tokių skaičių neturim, bet bendraujant su mūsų ir profsąjungos nariais, ir ne tik profesinės sąjungos nariais, bet tikrai tokių pamąstymų iš mokytojų ir visų lygių mokytojų, pradedant iki mokyklinių ugdymų, baigiant ir gimnazijos mokytojais, tokių darbuotojų gali atsirasti. Vyriausybė nusprendė teikti Seimų įstatymo projektą, kad nuo gruodžio nepasiskiepė darbuotojų už testavimą mokėtų patys arba darbdavys. Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen sako, kad apsisprendė nesiskiepyti už testavimą turėtų mokėti patys. Manau, kad tikrai yra daug darbdavių, kurie imasi visų įmanomų priemonių, skatintami savo darbuotojus vakcinuotis. Ir kažin ar teisinga, kad jiems, jie yra baudžiami už tai, kad galų gale darbuotojai priima tokį sprendimą, tai manyčiau, kad atsakomybė už tokius sprendimus turėtų būti pačių žmonių, kurie tokį sąmoningą sprendimą priima. Taip pat vyriausybė Seimui skubos tvarka teikia įstatymo projektą, pagal kurį nuo rugsėjo iki gruodžio mėnesio naujai pasiskiepijusiems 75 ir vyresniems senjorams būtų skiriama 100 eurų vienkartinė išmoka. Šitą amžiaus grupė pasirinkta dėl dviejų priežasčių. Pirmiausia, dėl to, kad, kaip ir minėjau, mirtingumo rodikliai akivaizdžiai yra toje grupėje patys blogiausiai, rizika susirgti ir numirti pati didžiausia, o pasiskiepijimo procentas šitose grupėse yra, ypatingai grupėje 80+, yra ženkliai blogesnis negu kitose suaugusių žmonių amžiaus grupėse. Turi žmonės patys, čia kaip vaikų bambonkė, kad duotų į viską. Duočiau tie, kurie pasiskiepijo du kartus, va sakyt, va jums kaip, o tie, kurie dar nesiskiepijo, turės duoda kaip papirkinėjimas. Nežinau, gal jau tas šims jau temačius jiems. Ką prigazdyti žmonės, nesąmonių prišnekėta, visokie feisbukai uždraustų, tai nebūtų taip. Jeigu Seimas vyriausybės siūlymui pritars, vienkartinė išmoka taip pat gaus 75 ir vyresni asmenys, kurie iki balandžio pasiskiepis nuo koronaviruso stiprinamąją dozę. Reporterės Nerija Kaulakienė ir Loreta Mačiulienė.